Partneriai – didžiausias turtas. Tokia buvo spalio 22 dieną Microsoft Lietuva organizuotos kasmetės Microsoft partnerių konferencijos pagrindinė mintis. Jau penktą kartą vykusio renginio metu Microsoft atstovai savo partneriams pateikė naujausią informaciją apie bendrovės produktus ir technologijas, pristatė kaštų taupimo ir verslo efektyvumo gerinimo būdus. Jubiliejinė konferencija pritraukė rekordinį dalyvių skaičių – beveik 500. Microsoft Lietuva generalinis direktorius Mindaugas Glodas pabrėžė partnerių ir darbo kartu svarbą. Microsoft kaip kompanija veikia išskirtinai per partnerius. Mūsų partnerių tinklas yra pats didžiausias ir jis negali stagnuoti. Jis turi būti gyvas, kad kiekvieną mėnesį, su kiekvienu naujų pasirodžiusių produktų mes kažką naujo galėtumėm pateikti rinkai kartu su mūsų partneriais. Šiais metais konferencijoje buvo išskirtos dvi kryptis – orientuojamas į informacinių technologijų pardavėjus ir į techninius specialistus, kurie kuria ir diegi naujus produktus. Generalinio direktoriaus manimų tinkamai pritaikius naują informaciją ir Microsoft technologijas, verslo rinkų dalyviai gali pasiekti puikių rezultatų. Kalbant ypatingai apie verslo vartotojus, tai visgi informacinės technologijos teisingai panaudotos, apmastytai panaudotos ir teisingai įdiegtos į įmonės veiklą, iš tikrųjų gali padėti ir sutaupyti pinigų, ir padidinti įmonės efektyvumą, ir daugeliu atveju, aš manau, kad padėti tų pinigų uždirbti daugiau. Microsoft partnerių konferencija skirta bendradarbiaujančiams įmonėms, kurių šiuo metu yra daugiau nei 500. Bendrovės skirstomos į registruotus, sertifikuotus ir auksinius partnerius. Tačiau reaguodama į rinkos ir klientų poreikius, Microsoft pristatė naują partnerystės programą Microsoft Partner Network. Microsoft Lietuva smulkaus ir vidutinio verslo sprendimui bei partnerių grupės vadovas Rimvydas Saulius supažindino su pagrindiniais naujosios programos skirtumais. Matyt, pagrindinis pasikeitimas bus tas, kad nebeliks rinkai tokių pristatomų partnerių kaip sertifikuoti ar auksiniai partneriai. Visi partneriai turės partnerio statusą, tačiau bus pabrėžime būtent, kokioj srityje jų kompetencija yra giliausia. Naujaja Microsoft Partner Network sistema bus stengiamasi pabrėžti, kurioje srityje tam tikras partneris turi aukščiausią kvalifikaciją, suteikiant progą pabrėžti savo išskirtinumą. Specialistas pabrėžė, kad neužmirštama ir partnerių tarpusavio komunikacija. Naujoji partnerių programa, jis skatina partnerių bendradarbiavimą. Ir bendradarbiavimą ne tik vienoje šalyje, tarkim Lietuvoje, tačiau bendradarbiavimą pasauliniu mastu. 5 kontinentai – auksinis sertifikuotas Microsoft partneris. Šį vertinimo bendrovę gavo už savo novatoriškus sprendimus pritaikant Microsoft technologijas, vienas kurių skaitmeninės televizijos 5 TV sukūrimas. Microsoft Lietuva generalinis direktorius pabrėžė, kad 5 kontinentai – vienintelė įmonė šalyje sukūrusi tokį unikalų produktą. Lietuvoje tiek technologijų Microsoft panaudot, kaip yra panaudoję 5 kontinentai, tikrai analogo nežinau. Naudojant Microsoft programinį įrangą, sukurtas drąsus ir inovatyvus sprendimas, o galutinis dviejų rinkos lyderių bendradarbiavimas pranoko lūkesčius. Būtent partnerystė ir tarpusavio pagalba, Mindaugo Glodo teigimu, ir atves į šviesų rytojų. Mūsų partneriai gali būti ramus, jog mes visą laiką juos palaikysime, padėsime jiem tiek bendrai kaip grupiai, tiek individualiai daryti verslą. Ir iš tikrųjų neužilgo šiam apsiniaukusiam dangui nušvis saulė.